Nu, kon jūs Gvinėjais ambasadorė, sveiki gyvi. 64 kelionis dėina. Esu sugrįžęs į Gambiją. Esu sostinė Bandžiulį. Tai jeigu kažkas užmiršo, tai primins, kad jau buvau Gvinėjo Bisau, bet kadangi negavau tolimesnės Gvinėjais vizas, teka grįžti į Gambiją, kad pasidaryčiau vizą. Tai dabar atsikėliau, nuvariau į dušaną, čia kažkom biškį apsimečiau, kad pavalgiau. Ir tiesiog dabar varysim iškoti Gvinėjais ambasadas. Ar konsulats, nežinau, aš tikrai ką ten tiksliai vadinas. Bet jo, nuvarysim susirasti kur ir. Tai jo, o prieš varant dar į ambasadą reikės nuvaryti atsišveisti pasą, atsišveisti skiepų pasą. Su geltonu draugių skiepu, viešbučiaus bookingą vieną nakčią bent jau ir vėruots reikia pasidaryti nuotrauką. Tai dar reikalų biškį yra, bet kadangi dabar yra 9 ryto, ten atsidar tik ta nuo 10, nu tai dar valandėlį turėsim pašminirėjimą. Šta man kaimėlis. Golfesteris buvo čia palikts. O, gavai iš kamalios, kaip matau. Iš tikrųjų, gal aš per daug neimprovizaus, varau teisiai į ton ambasadą ir sužinuos, kokiu ten reik dokument, kokiu nereik. Nes čia internet paskutinį atsiliepimą 2019 metas, ten reikėdavo nuotrauką atsinešti. Aš abejoju, kad čia dabar reikia neštais nuotraukas. Jau 5 metą paraino tą laiką. Kaip reikia fizinis nuotraukas atsinešti. Nu, tiesiog nuvarau paklausti ir viskas. Samuškis pasipuoš, apsimuovi džinsus, kedukus nusivali, savo inkariukus nusivaliau. Atvarau prie ambasadas apsauginių, sak, tai juk šiandien Velykas, sak, šiandien ir public holiday. Tai pasirodo kažkas švent ir čia Velykas, šiaip čia ir daugum musulmonų, čia tokių kaip Velykų atsėti, kaip ir nėra. Šiandien yra antra Velykų dėjina, balandžio pirmą dėjina. O gal mu neapgavo? Ne, jau čia neapgavo. Sak, šiandien yra laisvadienis, pirmadienis laisvadienis. Atvaryk, sak, ryto. Kažkaip net nebuvo, visiškai pagalvojus. Tai pačios ambasadas ten iš tikrųjų filmuoti nelabai yra įmanom, nes ten pripat vartų tiesiog apsauginis tavo ten iš kitos pos. Tai čia šitą tiesiog už tų vartų ir tą ambasadą. Koks gražus, o ne, vaizdinis toks, fains. Daug turistų iš tikrųjų. Na, kon, blemba. Ką aš šitiep? Nu, buvau tikra nuo širdžiai įsitikėjęs, kad nu čia jokių Velykų nebus. Pasirodo, būn Velykas ir čia. Nu, tai kon. Šokam iš džins, varom gerti. Tai aš kadangi šiandien dar niek nevalgiau. Ir netur daugiau ko veikti, varau valgyti. Į kurortą. Taip šitą atrodo Velykos.
Iš tikrųjų, visiška, niekur absoliučiai jokios, ne vienos dekoracijos, velykinis ar dar kažko. Nu, bet velykus ir švenčiamas. Daug metų jau atrodo makaronų nevalgiau, pasieniau spagečių ir sriubos. Pomidorų sriubos. Atkeliavo mano sriubokšnis, šiaip labai keisti, kad sriuba ir makarono vienu metu tiesiog atėjo. Ir duonelis, aišku, dar. Su česnakas. Tai iš vis kainavo viskas 12 eurų. Au, vos nenusijobinau. Tai iš vis viskas kartu ten kainavo 12 eurų. Na, iš vis palikau 14 eurų. Makaroną buvo tokia iš tikrųjų šepsavo, baloneza. Tokia trūkas, skoniaus. Atrodo makaroną visiškai bedroskas. Nu, tas faršas irgi ten toks piški keistis buvo. Sriuba šiaip visai gerai. Tik kad vienu metu atneši, tai gavau biškį tuo valgyt, kad neužšaltų nei tas. O konda va, pačilini gal prie jūros. Kuom tu čia? Atvariau prie jūros. Šiaip jaučiu maudytais neleid čia. Matos, kad bangas ir nemažas. Bet gal tie bent jau pasivaikščius. Takelis prie jūros. Nu, čia iš tikrųjų skaitos kopas. Čia ir kopas, unta ten jų. Tai kopas toks vaizdėlis. Bent jau paplūdimi nieks nešiukšliam. Varom, nusinešu jumis į vandenyną. Maudyteis tipo negali, bet nieks niek nesak. O! O, dievai! Apgriaužaks. Opu. Nebenuoro. Nusimaudžiau. Varom link mašins. Vundau šilts. Liuks vundau 10. Šiandien mona tuokį dainą.
prie jūros praleidau realią visą dieną. Turbūt matos išveidu biškių raudons. Ir kadangi aš dabar esu tiesiog sostinis centri, niekur nenorėjau važiuoti iš miesto, tai pasėmiau tokį kambarioką. Bet visai pigiau, už 17 eurų. Jaučiu, kad vis, gal net vienas iš pigiausių viso miesto. Kambarinis toks šita. Su dviem lovom. Čia aišku bus nepanaudota. Tulika duris tokis. Tapkis išplautas. Bet čia smagu visai. Kap už 17 eurasių, tai čia ledas visiška. Tai aš lieku mėgoti ir labai tikiuosi, kad ir to bus sėkmingesnė diena. Susitiksim už kelių sekundžių. Nu kon. Nauja diena, nauji iššūkiai. Atvariau vėl prie ambasados Gvinėjais. Bandys eiti susiveikti vizą. Mašiną čia pasistačiau prie patvoros. Per tvorą neliepsės, per jėjėm jaučiu. Žodžiu, nuvariau ten. Pasišnekėjom. Sako, čia kažkokių klaidų, sako, ir privelt, sako, kažkas čia taip pat nėra labai gerai užpildyti. Bet aniai, prie tuos vizas, mona, online vizas, aniai negali prieiti. Sako, tau vizą tvarka Vokietijo. Tipo, jeigu esi lietuvis ir tu siunti ton savo online vizą, tai tiesiog lietuviams ir priskirti kažkokį ambasadą, tai Vokietijo, Berlin, yra neatsiai tikrin. Tai moniai davė numerį, sako, skombink, anim, visų pirma. Pabandyk išsiaiškinti, galbūt, sako, tau patvirtins. O jeigu nepatvirt, tipo, jeigu kažkas bus bloga, sugrįžk, sako, atgal, sako, tada pabandysim tau padaryti naują, iš naują vizą. Tipo, anei pats tada užpildys visko ir pats turbūt galės patikrinti. L'ambassade de la République de Guinée à Berlin vous souhaite la bienvenue. Notre service consulaire vous accueille au téléphone du lundi au vendredi de 9h à 13h. Si vous souhaitez avoir des informations, veuillez consulter notre nouveau site internet www.amba-guinée.be. O negali tą angliškai pasakyti. Ai, žodžiu, čia biškį išsiverčiau, ko man ten sako. Tai ten sako, kad tas tau telefonu gali susiseikti tik tą iki pirmos valandos dienos. Tai dabar pas manis ir pos 12, bet Berlin jau yra pos 2. Ir tu nebegali su manas susiseikti šiandien. Aš nebegaliu kintėti šitos nesamonis. Nu eisiu atgal dabar šitą į ton ambasadą. Ir sakysiu, kad daryt mane čia ton vizą veito. Tik aš dar nelabą supratau, kažko mums kalbėjo apie dvi dėjins, o kas ten tas dvi dėjins? Sunkiai, aš ten sanau susišneku biškiai. Kap mane erzien. Pasaport! Žodžiu, tikriausia, kad vis dėlto sutvarkys, ane man čia ton vizą. Bet... Dabar ten tipo pietų pertrauk, ons ten pas negali padaryti, ons ten tor kažkam paskomint, kad kits padarytų žmogus, tai ten tas kits žmogus dabar peitaun. Tai panašiai už 40 minučių apsikeitėm numerį, sak paskomins ir pasakos visko iki galo. Baisu. Ko tik paskombin. Mars buvom sustarėjant čia už 30 minučių susitikti. Sak, šiandien nepadarys šiandien. Reikia atvaryti ryto vėl iš naujo 10 ryto. Čia kažką per Senegalą neįdarys, ne pats. Sak, čia man Senegals tur padaryt, tai... Žodžiu, Senegals dabar negali, sak, ryto atvaryti 10 ryto. Vėl vėsų dieną tur. Varau valgyti, bet kiek noriu jėsti. O šiandien aš atvariau pavalgyti ne į miestą centrą, bet vo į toikštą prekybos centrą. Tropical Shopping Center. O, sveiks, europietė. Štai daug restoraniukų.
Žmonių nėra. Samuškinis veins pats realia. Darbuotoje vaikščio. Aš užsisakiau iš Taste of Africa. Užsisakiau gambiškos domodas. Kažkad gal jau valgiau domodą, paragausiam dar. Tai čia šita mono domoda. Atrodo taip įdomi. Čia iš tikrųjų yra jautiena su riešutų troškiniu. Tai riešutą, nes man atrodo ir tiesiog riešutų sveistą įdėt. Ir toks aštrus ten su čili, su paprika, su svaguniukas galbūt. Nu žodžiu, pavalgiau tam prekybos centre. Nu ta domoda tikra, ne man favoritinis patiekals. Labą keista ir valgyti riešutų sveisto troškinį kažką. Keista, aštrus riešutų sveisto troškinys su mėsa ir ryžės. Labą keista skonis, kažin ar kartuosiu antrą kartą. O dabar atvariau į Foto Express, varau nusifotkinti ir atsišveisti pasą rytojaus vizą. Tai pasidariau fotokopijų šitą pasą, vakcinacijas ir savas zubus nusifotkinau. Zubus nusifotkinti, 2 nuotraukas, 3 eurą. O čitė, čip, nežinau, tiem po centą veinu gal po. Šitą normaliai, tokį vokėlį įdad. Bet jaučiu, kaip jaukinga atrodo, ustas savo tokį šukuosiant. Šiaip dar palygins, visai normaliai atrodo. Galvau, kad praščiau bus. Samaškinis. How much? Yes, I'll take. 1.50? Yeah, 1.50. Oh my god. Do you have change? Yeah. 2 or 1. 1 only. Yeah, take one. Thank you. Na, gal stovėjau eilė. Po kuosų nusipirkau. Tavo parodysim žiaurį, pigiau pardavinėčių tos kokos. Vienas kokos net eurų realiai nekainą, nu panašiai apie, nu gal, apie 8 centų kažkur. 7-5 centą. Kažin, nu keikant čia ir švarus vės. Čia tokius kamščius pardavinė žvirkelius. Nu, toks kažkoks nėra labas skonis. Bet nepatiek, žinokit. Aš sakau, kad man nepatiek šį kartonsą. Kažkoks gaidys. Gal ant sasena čia jau pradaryts, čia jaučiu nėra taip, kad labai daugą naučiu pirkt kas nors. Man sajaučiu, kad per kažkiek laik ir surūkst juk.
tai toks biškiai į parūgėjimą, sakyčiau. Tarp kitko, nebeturėm kuo, nebeturėm kūro. 15 km be gali nuvažiuoti. Iki teikdą šio kelionė nebuvau čia. Nu, išvargins, nebuvau da golfestiriaus taip. Sukam į Deganoidą. Pelsiam už 4000. Pagaliau, dizelis, dizelį ir vadinams. Hello. Yeah. Dizel, 4000. 4000. Yes. Už 55 eurus įsipyliau lygia 50 litrų. Tai šiandien daugiau nieko neveikom, susiradau visai neblogą dylą viešbučiau. Tai mano šiandien vės dienos plans, kaip ir baigts, ko norėjau, tom pasidariau ir atvariau į viešbutį. Vadinas Bambu House. Ale, bambuka tokiai. Matos, kad turistins neblogs čia užveist. Žmonių be galo maža, kokiai 6 gal mes čia esam. Ten kažkur toliau mačiau buvo. Ir čia mon hotel. Užeikit. Kas labiausia patinka man tam kambarį, tai tas piešinys ant sienos. Tai va, toks šita kambarėzas, končio turėm. Spinta, telefoną nereikalinga, piešinį, dėdelį lovą, ten kažkur šaldytaus daki marien, mon ambasados bata, tėliks ki marien, tipo, samoškinis. Sumuštinis. Dušans. Nereikės iš kibirų praustės. Yra visai neblogs dušans. Tai toks kambarezas Gambijo kainavo muniai tik tą viso labo 25 eurą. Už naktį su pusryčias. Vau. Wow. Čia yra visai nebloga, sakau. Čia aš sakau, kad čia yra nebloga. Toks baseinėlis, bet kad biškai yra vėsok šiandien. Virš 20, apie 20 laipsnių dabar tik tavo kari. Tai baseins visiškai tuštas. Nu ir sekundėlę išlindau vakarį lauk. Pažiūrėt, ką patrodo. Baseinėlis. Nu, o kuo ne Maldyva iš tikrųjų, ne? O tau ir Gambija. Čia kažkur mon hotel. Paleikau šveisą jungt, kad nieks nesibrautų. Tai jo žodžiu, aš varau mėgoti. Sustiksim už kelių sekundžių ir labai tikiuosi ir to gausim vizą. Atsibuodu čia slumpinėti jau iš vienos veicikį atveit. Tipo, vakar aš jau galvoju, kad unt rytojaus gausiu vizą, nebėjom jokį viešbučiaus. Ir tad pasirodo, kad nieko aš negaunu, jokios vis į vėl reikšnau į viešbučiaus iškoties. Tai šiandien dar vienas bandėms pasidaryti vizą. Baigęs mano viešnagį čia tam Bambu Hotel.
Smags buvo viešbutėlis, bet paleiktam mes tavi ir varom iki ambasados. Dabar yra jau be 20:10, nuo 10 valandos atsidaro, tai kap tik ir būsiu nuleikis. Golfelį vakardą nuplovi už 2 eurus. Čia šita veito grina. Palinkėkit man sėkmės. Aš vėl šito prie Gvinėjos tvoros. Bandau laimį. Parėjau. Jo, tai žodžiu, parėjau iš ambasados. Užtrukom kokį 1.5 valandos. Viskon susipeldėm. Sakė, bus viza maždaug 1 valandą dienos. Dabar yra 11. Tai, nu, tikiuos vis bus gera. Tiesiog, dabar laukam 1 valandos ir viskas. Niek dar neprognozuoju. Šiaip dabar gal laukiu tos vizas, gavau e-mailą ir kaip suprant, nesuprant iš tikrųjų. Gavau e-mailą, kad viza nepatvirtinta, nes reik pridėti skiepų pasą, kuri ir nuo geltono draugiaus pasiskiepyta, atgalinį biletą grįžėmą iš Gvinėjas ir pakveitėmą į šalį. Kažkap labą tikiuosi, kad čia ir atsakėm Simoną seną. Seną vizas aplikacijai ir tikiuosi aštuon šitą savo seną užmiršti ir atsiūs man naujai. Tai čia dabar tiesa turbūt ir tokia, kad dabar šitą tą ambasadą padarė naują ton aplikacijai ir kažkokį būdų sumasti ir ton seną patikrinti. Tai dabar atsiet parašė, kas negera ten su tą seną. Pakveitėjimą į šalį reik turėti. Atgalinį bilietą, nu iš kur aš tolton atgalinį bilietą gausiu, jeigu sumašin keliauju. Ai, žodžiu. Gera, bandau laukti naujos. Kol kas tikiu skambučių, turbūt viskas gera. Tarp kitko, mane ir rytoj ir paskutinį dieną, kaip gali būti Gambijo. Tikiuos šiandien bus viskas gera, susitvarkys. Šiaip sakė, 1 valandą turėtų būti viskas kaip ir done, bet dabar jau ir 2 valandą dar jokių žinių laukus skambučiaus. Galbūt varau greit pavalgyti kažkur. Atvarėjau vėl tam patį prekybų centrą, kur vakar buvau, kur valgiau Domodą. Tai atsidau tam patį vietą, bet pasiėmiau iš 4 restoranų. Šiandien valgys iš to šitą. Kokoriku! Pasiėmiau daily special, dienos pasiūlymų. Vištienus krūtinėlį su ryžės. Ir šiaip čia labai dažna elektra dingsta. Dar iš to kontekų sordinga, bet jau šitai už sekundį atsiras vėl. O, užsižėbė. Tai šiaip čia ypač Gambijo, arba parvau Gvinėjo Bisau. Žiaurė nepastovus elektros tiekiems. Dingst atsiron, dingst atsiron. Tai daugum to ar čia tiesiog savo generatorius. Kad dingst elektrą įjungia generatorių. Tai čia turbūt taip ir dabar visur dingia elektra ir už kelių sekundžių įsijungia generatorius. Internets irgi dinginėja. Nebūna internet po kokį valandą, po 2 valandas nebūna internet. Praeit kart 10 valandų nebuvo internet. Ojojoj. Nei mobilaus, nei kažkoj ten normalaus. Atkeliavo mano vištos krūtėnė. Šiaip didelis gabals, tikra. Ryžė ir dar žovynai. Iš vis šiaip kainavo 6 eurą. Kaip ir nepigė. Šiaip vištų tikrai buvo ganėtina gera. 9, jau čia daučiau, 9 iš 10. Niam, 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 niam. Juk gavau vizą, išėjau iš to savo ten pavalgymą.
Žiūri parėjai žinutį WhatsApp, atsidarau, žiūri mon, ambasadoris parašė, atsiunti vizas. Wow, parašė, thank you so much, sako, you are welcome. O, šitą susiradau, kur galiu atsispausdinti. Tikiuos atspausdinti. Turiu tik tą telefoną ir e-mail. Gal kažko neišgydys man. Paulius! Sveikas. Atsispausdinau. Ta prasme, aš nežinau, ar aš jums minėjau, bet aš gavau vizą. Aš turiu vizą, viskas, va, rankom jau taip galiu pašnarensiu tą vizą. Vau, wow, 3 savaitės praėjo, gal gavau vizą. Dar yra tokie keli niuansas tom vizom. Ton vieną vizą, kur aš pildžiau internet, aš žinau, buvau sumokėjęs iš anksto, nes ten turi susimokėti. Bet ten man taip ir nuplaukė tą vizą. Tai 76 eurą už ton vizą katros negavau. Anksčiau neskaičiavau, galvau paskaičiaus, kap gausiu, bet kadangi negavau, vis tiek skaičiavau. Ir šiandien susimokėjau dar 76 už gautą vizą. Kaip smagu. Ir šiandien jau daug laiko nebėra, jau ir po 4 valandos. Tai nebevažiuoju šiandien nikor, nes yra vidos tiks dar visiško nedarytis, kad man reikia šiandien pabaigti, galėčiau jums rytoj įkelti. Tai todėl aš pasiėmiau viešbutaną, katrau visai negalės suspėti pasimėgauti, nes unsa bus skirs tik tą darbą omuniai. Tai atvariau į toik šitą viešbutaną. Numeris 6. Duhelis, ane? Duhamors. Prašom. Su malūnu. Au. Su dušu. Sakė, neišsigosk, šilts vundau yra. Bet jeigu nori turėti šiltą vundinį, reikia atėti čia ir paspausti poton šitą mygtuką. Tada jums pradėti šildyti vundinį. Čia ir šilts vundau. Kondicionierius. Taip pat. Veik su vienu mygtuku paspaudėm. Jeigu nori kondicionieriaus, pasispaudi. Ir tada kondicionierius įsijung. Ir aš gavau su vaizdu į baseiną. Ten gol žmonės labai per daug filmuoti nenoriu, bet vietų tikrai įdomi. Visai praleišiau, čia koks 3 dienas mėla. Ten žmonės tūsien gerą alų, o aš sėdu pri laktopą. Tai čia irgi toks buvo viens iš pačių pigiausių variantų, čia ir biškį toliau už centrą. Ir kaina buvo 19 eurų. Ai ne. Ir kaina buvo 26 eurų. 26 eurų už naktelę. Tai paskutiniu metu vien tik tą viešbučius gyvenu. Nu, bet kad čia buvau sostinė, centri. Nelabai ten primeiguosiu, un gatvės to mašino. Reikia imti viešbutams. Tai žodžiu, šiandien varau darbautės, o nu rytojaus. Nu rytoj vėl turėsiu skubėti. Rytoj, per rytoj reikia palikti būtina Gambiai, nes ir tomu paskutien dien kapčių gali būti, nes turėjau leidėjimą tik tą 7 dienom. Žodžiu, per rytojaus reikia būtina pabėgti iš Gambijos ir turbūt per rytoj ir pasieksim tom Gvinėje, jo paparišką. Tai Gvinėjais vizą gavau įvažiavimo vizą, entry vizą, tai su tą vizą gali įvažiuoti vieną kartą. Ir ton vizą turi išnaudoti būtina per 3 mėnesius. Per 3 mėnesius kada nori, vien kart gali važiuoti ir ten gali būti vieną mėnesį.
Jeigu išvažiuojasi kažkada anksčiau laiką, viskas, vizų nebegaliu. Tai vieną kartą įvažiavimo vizą, mėnesio laiką. Viskas, papasakojau, kažkiek panašiai norėjau. O su jums jau turbūt ir dabar, žinokit, atsisveikinu, aš varau darbautis. O jeigu jūs jau pažiūrėt iki pačią gal, paspauskit like, paspauskit subscribe, parašykit komentarą. Būtų gera surinkti 10 tūkstančių laikų ant to video, nes po kol kas labai gera tom darom. O mes susitiksim, nu, už dviejų dienų Gvinėjo, man atrodo. Aišku, jūs kartus mani mažiausiai tom Gvinėjai, bet susitiksim Gvinėjo. Iki.